Kai mes kalbame apie valstiečius, mes galvojame, kad valstiečiai tokie nebylūs, viskam paklūstantis, ujami dažniausiai ponų, bajorų, skriaudžiami nuolat. Tas įvaizdis iš tikrųjų nėra labai teisingas. Dar 16 amžiuje valstiečiai buvo visai kitokio pobūdžio. Jie kovojo už savo teisės, kovojo dažnai teismuose, paduodavo į teismą savo bajorus, bet neretai netekė kantrybės, legitimių būdų spręsti problemas, griebdavosi ginklų. Ir štai čia ir įdomu, kad kartais mes matome, jog tie valstiečiai supuola į grupes, išsirenka vadus, duoda priesaikas, susirenka šautuvus ginklus ir gina savo šeimas nuo prievartos.